Gerą vakarą, žiūrėkite, kaip Lančiūnovas kaminai rūksta. Kaip visą atrabotkę kūrena, kurią atveža su kūren, pasižiūrėkit, ką jie daro naktim. Padangas sukės kūrena. Neįmanoma kvepuot, naktis, pasižiūrėkit, iš kamino, kai rūksta. Va dabar prieisim, grinai pamatysit, čia yra Lančiūnovas katilinė ir taip pastovi įvyksta, nu, ir niekas nieko, pas čia apsauga pasirašė, kad čia gali kurent visą šūdą. Čia pasižiūrėkit, kas darosi, nu, čia nerealu. Naktį matosi per telefoną, tu pasižiūrėk, kas darosi. Pafilmuojam, va, kokias pirkė, nu, kokie dūmai eina, nu, viskas, tu pasižiūrėk. Grinai Lančiūnovas, einam baisi, pafilmuok palėtės, kad matosi, kad čia yra Lančiūnovas, visas. Kurenimas, nu, ateina mokesčiai brangiau negu šalčiausia žiema būdavo, niekados, ne vienas žmogus, visi keikėsi, va, Lančiūnovas katelinė. Kurena palėtėm. Ir pasižiūrėkit į kaminą. Kiekvieną rytą smalkės, mašinos jodos, viskas joda. Čia kas yra normalu, kiek čia tų valandų yra? 9 valandų, 20:53, nu. 2020 vasario, šiandien 7 diena. Prašau, va, pasižiūrėkit, po 9 kas vyksta naktim. Čia kokiam sauga, kas čia stebi ką. Viskas 600%, va, užtenka, čia galim juos patikėti, nevinti. Žinai, kiek reikia.